Vienas labai geras komentaras buvo, kas liečia kupolinių namų saugumą. Tai šiuo atveju rodysiu kaip pavyzdį šitą langą, bet turėsiu omeny tuos didelius langus, didelės vitrinas, nes ankstesniuose video yra parodyta, kaip mūsų klientai norėjo daug stiklo į gražų vaizdą arba ten, tarkim, įvažiavimas į garažą, tokios didelės arkos. Tai įsivaizduokit, kad čia yra didelė niša ir didelė arka. O komentaras buvo toksai, ar visas šitas stiklas dėl vėjo neišgrius į lauką. Supratot, pučiant vėjui yra rizika, pavojus, kad langai gali, ypač dideli langai, gali išgriūti į lauką, nes iš principo yra putų polistirolo konstrukcija ir jinai netokia tvirta, kad didelį plotą galėtų išlaikyti, kai spaudžia vėjas, sakykime taip. Tai pirma, saugumas yra vienas iš prioritetinių klausimų kupolinių namų statyboje. Čia tikrai taip. Ir paaiškinsiu, naudojam patį kiečiausią putų polistirolo. Jisai kaip medis, kai yra armuotas, apdailintas, ta konstrukcija yra tvirta. Yra viena. Sekantis momentas. Ką turima omeny pučiant vėjui, kad išgrius langas? Dabar įsivaizduokit, pučia vėjas į kurią pusę? Į vidų spaudžia. Viduj vėjo nėra. Reiškia, spaudžia į ten, kur yra labai daug polistirolo mėsos. Į pačią konstrukciją. Pati kupolinė konstrukcija yra be galo stabili. Tai visas vėjo spaudimas, jisai veikia visą konstrukciją ir visą tai stovi stabiliai. Jeigu dabar padaryti vieną nišą didelę ir kitą priešingoje kupolo pusėje, irgi didelę, čia įdėt langą, o ten neįdėt lango, ir vėjas, jeigu pūstų iš ten į tą nišą, kur nėra uždaryta, čia susidarytų slėgis ir tada taip, tada galima būtų jau kalbėti apie tai, kad tas langas galėtų būti išplėštas į lauką, nes lauke ten yra netiek daug jau tada tos polistirolo mėsos, kad visą tą išlaikyti. Bet taip niekada nebūna, dėl to mes netgi statybų metu visada atsižvelgiam, kokios oro sąlygos yra, kad būtent ten, kur yra niša didelė planuojama, kad tuo momentu, kol statoma, kad nepūstų vėjas į tą nišą, kad nepasidarytų parašiutas. Tai tokiu atveju mes galim garantuoti, kad statybų momente nieko blogo nenutiks, nes stebim orų prognozes, o jau kai sudėta visi langai, visos durys ir kupolas yra uždaras, jam niekas neveikia, jam nėra baisu nei vėjai, nei lietai, nei sniegas. Apie sniego apkrovas turbūt kalbėti neverta, todėl kad žinom, kad kupolinė konstrukcija kaip kiaušinio lukštas, jeigu jį stačią įdėti į delną, jo net pats stipriausias sportininkas negalėtų sulaužyti, nes to lygiai pasiskirsto visos apkrovos. O su vėjo veikimu didelės nišas, didelius langus, tai jau kaip ir aišku irgi, kad visas spaudžiama į kupolo vidų, bet jokių būdų ne į lauką. Tai va čia yra labai tas svarbus supratimas, kad jaustis visiškai saugiai kupoliniam name. Tai visi kupolai yra projektuojami atsižvelgiant į visus fizinius reiškinius, į visus, sakykime, kur kokie pavojai gali būti, viskas yra įvertinama, nes ar ant šlaito kupolas gali būti statomas, tai įvertinama grunto judėjimo galimybės, jeigu ką, tai sprendžiamas tas klausimas. Jeigu kažkur vėjuotos vietos, tai visada žiūrima statybų metu, kad nebūtų kažkokių tai nesusipratimų. O jau kai kupolas pastatomas, viskas yra tvarkoj. Taip kad tikiuosi, kad atsakiau šitą klausimą ir mūsų konstrukcijos atrodys jums pakankamai tvirtos, kad galima būtų ramiai jaustis ir gyventi kupoliniam name. Iki.